su lengvesniu kotu, tai čia jau yra veiklas. A, ir pažėla. Na, kyla. Targi, švelni, grožios. Vagit daina. Ir aš jau čia. Oi, karutė. Na. Uždėjo mums to foksą. Mažo slagiuko tokį. Parodės aš jį paskui. Op, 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 grožio kurtų. Ai, to gerula. Oi, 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 oi. Krojiksiuks iki 28. Extreme Legend, Sens Frontavyks mano. Kažkaip šiandien pagalvojo, kad biškį savo lais malonumą. Oi, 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 koks švies gražu. Labai gražlinė. Nugar, va tak. Ai, to gerula, gerulė tu mana. Gerai, einam persivesti galą. Visko nusijėmt. Nes čia jau duosta man veiklas grožis, kaip priklauso. Pasistatysim kamerėlį. Užspaudžia taško. Taip ant. Ok. Tu gražiai susidėkim. Paruoškim ant liniuotės. Tai va, bičiulė, visada labai svarbu. Nepulkit iš karto to žovės ten kažkaip, kažkur guldy, traukt lauką. Va. Tinklę, nieks nesidauža, nieks nesidraska. Tai labai svarbus moment yra. Taip. Sako, mes čia. Peršinės čia. Va, ne, aš kartu su jai, nes jinai yra šokia, iš tikrųjų ištraukti, jinai būdam didelą žaks, jinai praranda daug jėgų. Tai, nu, nereikia jūs dar oro, ypač šaltų laikų. Replis labai yra reikalingos, būtent jas turėti iš tikrųjų. Ir kitu atveju ir žavis kenčia ir jų. Ir aišku, peršinės apsikštumas su mamulėm, tai yra kažai. Labai gražiai, dėkui. Kažkaip man
Vitino ora nėra ten metrinių visokių dėti. Mano kakos varžybos tikrai nusipelnė. Jau būtenai sušlapinamas, mašinas vairuoti. Super! Кондиции, хебра! Jūs pasižiūrėkit! Monsters! Vakar tiem rimti vyrai ko gauda. Nu, nereali. Bet pasimatytų, jis grožis. Tikrai fantastinė žais. Tuoj, prikėsim. Va. Tvarkotės užsidenkit galvo lydekos. Beveik metą. Ir šiniūnėk. Užėmė 21 minutę. A, vienam žmogui, kad kokybiškai visko pasidaryti, nu iš tikrųjų reikalingai. Su paleidimais, su viskuo, tinklai išbuvo praktiškai viso laiko. Masalo iškabeno, pirmą cigavo, masalo iškabeno, vėl jinai pabuvo tinklė. A, po tą, sakykime, matavėms ant liniuotės. Tyrimo aš niekad praktiškai nedaro, nebent tikrai nu, kažkas kosmosą įvažiavo. A, šita lydek buvo labai labai geros kondicijos, nuotraukos matosis, čia ne kudutė, tiek į galvumą. Čia apie 15 kg jau, apie 1,16 m, dar nuotraukos pažiūrėjau, kiek čia gavos, bet čia labai labai graži lydek, seliavinė, kaip sakyti. Tai žodžiu, va, taip ir gaunas visam šitam reikalė, žvejybiniam. Pirms kart kaip pat žvejoj šiais metais, dar lydekų nebuvo, bet va pirm išveku vienam visai nieka. Tikėkimės toliau ir toliau, taip viskas tai. Tam kartai tiek bičiuliai. Kvailį tekėlą. Ой, гражу.